Šiandieną turėsime pokalbį, labai įdomų pokalbį su kandidatu į informatikos fakulteto dekano poziciją, tai docentu Jonu Čeponiu. Tai yra informatikos dėstytojas, buvęs informatikos fakulteto studijų prodekanas, buvęs Kauno technologijos universiteto studijų prorektorius ir dabartinis vienintelis kandidatas į informatikos fakulteto dekanus. Tai kviečiame ant scenos. Gerai, tai pradėsime tada nuo pačių pradžių. Norėtumėm pirmiausia sužinoti, koks buvo jūsų kelias į akademinį pasaulį, kaip nusprendėte būti dėstytoju ir galiausiai kaip nusprendėte lipti ne tik tai akademiniais laipteliais, bet ir administraciniais. Tai pirmiausiai sveiki visi čia gyvai susirinkę į auditoriją, kadangi turim prieš Velykinę savaitę, semestro vidurys, tai ne pati pilniausia auditorija, bet tikiuosi yra stebinčių ir nuotolių. Kadangi buvo klausimas nuo pačių pradžios, tai pirmiausiai gimiau, tai nuo to viskas prasidėjo. O į dėstytojo poziciją atkeliavau tikrai mokyklos laikais, ar netgi ir bakalauro studijose tikrai neplanavau, kad būsiu dėstytojas. Tikriausiai jau nusprendžiau, kad keliausiu į šitą poziciją. Man šitą auditoriją taip jau gavosi tokia labai daug lemianti gyvenime, kai pirmą paskaitą paskaičiau. Šeštadienį tai buvo, ketvirtą kursiam, kuomet turbūt įstojau doktorantūros studijas, tai paprašė dėstyti vieną modulį, atėjau pirmą paskaitą ir supratau, kad galima tą daryti. O dėl administracinio, tai prisidirbau. Prisidirbote, tai ant tiek patiko buvimas. Prisidirbau dažnai buitiškai kalboje kalbant, tai yra, kai taip susiklosti, kad aš ir žmoną šitą auditorijoje susiradau. Jinai buvo studijų prodekanė fakultete, mes buvom sukūrę šeimą ir vaikas gimė, tai aš užėmiau studijų prodekano poziciją tokiu būdu ir paskui, daug metų, turbūt, kad 9, jeigu gerai pamenu, buvau studijų prodekanu, prieš jau kiek daugiau negu 5 metus rektorius pasiūlė užimti studijų prorektoriaus poziciją. Tai... Gerai, tai kad jau užėjo kalba apie studijų prorektoriaus poziciją, tai būtų įdomu sužinoti, turbūt visiems būtų įdomu sužinoti, kokie gal iššūkiai buvo, kai buvote studijų prorektorius. Vis tiek dirbote nemažai su studentais, ties studentų problemomis, studijų klausimais galų gale. Tai galbūt galite išskirti tokius iššūkius, kurie atsirado per visą kadenciją. Covidas buvo. Turbūt visiems buvo iššūkis. Taip, tai jeigu šiek tiek plačiau, tai būnant studijų prorektoriaus pozicijoje, dažniausiai jau taip tiesiogiai studentų klausimų nesprendi. Dažniau tenka tokiam netgi politiniam lygmenį, nacionaliniam lygmenį, tarp universitetų su Švietimo mokslo ir sporto ministerija ar ten studijų kokybės vertinimo centru derinti įvairius klausimus, kurie jau takoja ne vieno studento kažkokias tai problemas, o bendrai ten studijų programų akreditavimo, finansavimo klausimus ir panašiai. Tai kaip būtų gaila, bet būnant studijų prorektorium, taip jau studentiškas tas gyvenimas kasdienis turėtų nutolti, bet niekuomet nebuvau atsisakęs studijų proceso, visuomet dėsčiau ir pakankamai intensyviai, turėjau ne vieną modulį, tai tokiu būdu, būdamas ir studijų prorektorių, jausdavau tai, kuo gyvena studentai, kokios problemos jiems kyla ir panašiai. Gerai, tai kaip ir jūs dabar grįžote iš Centrinių rūmų į fakultetą, tai ir mes dabar, manau, su klausimu grįžtame atgal į mūsų fakultetą ir galbūt nesvarbiausias klausimas viso šio interviu, tai kokie būtų jūsų kaip dekano prioritetiniai tikslai? Prioritetiniai tikslai, manyčiau, jau fakultete daug metų yra personalo stiprinimo klausimas. Tai yra vis tiek studentų turim nemažai ir tas santykis dėstytojų ir studentų nėra pats geriausias, bent mano manimu. Tai pagrindinis prioritetas tai yra dėstytojų, akademinių darbuotojų pritraukimas. Tiek labai norėtųsi, kad ir studentai, kurie studijuoja, pajaustų, kaip aš kažkada pajutau visai tą kinorą, gal visai fainą padėstyti.
ir dirbti universitete, tiek ir žmonės, kurie jau išėjo arba net ir universitete mūsų gal ir nėra studijavę, kad juos prisišaukti, prisikviesti, kad jie studijuotų. Tai iškalbant apie vieną iš svarbiausių prioritetų, tai yra personalo stiprinimo klausimas. O gal tada turite kokių idėjų, kaip būtų galima to siekti, eiti link to? Taip jau susiklosto, kad į akademinį gyvenimą toliau pasilieka dažniausiai tie, kurie studijų laikotarpį daugiau ar mažiau įsilieja į veiklas. Aš pats, turbūt nepaminėjau pradžioj, mano pirmieji darbo santykiai su universitetu buvo antram kurse bakalauro studijose, kuomet koridoriui pamačiau skelbimą, ieškomas technikas 05 etatų. Tai kažkaip tai va ir pirmi darbo santykius universitetu buvo techniko pozicijoje, litavau laidus. Tekdavo nemažai sulituoti jų. Ir tai turbūt tada būtų per tokias iniciatyvas įvairias, galbūt, kaip pavyzdžiui, dabar yra ta iniciatyva vykstanti fakultete, kur studentai savanoriai gali šiek tiek paragauti to dėstytojo gyvenimo, darbo ir tiesiog padėti dėstytojui ties laboratoriniais darbais ir panašiai. Tai kaip jums atrodo tokios iniciatyvos ir ar planuotumėt toliau jas tęsti, ar gal naujas kažkokias kurtumėt, kad būtent stiprinti tada, didinti akademinio personalo kiekį? Taip, tai tikrai visos iniciatyvos yra geros, tik tai jau iš patirties galiu pasakyti, kad labai dažnai iniciatyvų kūrėjai per anksti nuleidžia rankas. Tai čia labai svarbu, kad, tarkim, gali nepasisekti metus, 2, 3 ir tai nereiškia, kad iniciatyva yra bloga. Ypatingai tokiuose, žmogiškų išteklių, labai negražus žodis toks yra, kaip tai ištekliai, pritraukimo klausimo. Tai yra reikalingas ilgametė veikla. Lygiai taip pat, kai ten, kadangi esam Kazicko vardo ir auditorijai, tas pats Kazicko konkursas koks nors, su mokyklom dirbant irgi. Gali 5 metus su mokykla ten kažkurie tai dirbti, nei vienas iš tos mokyklos studentas neįstos į fakultetą. Bet tai nereiškia, kad po 5 ar po 6 metų neįstos, po ilgesnio laikotarpio. Tai yra čia šiuo atveju reikalingas ilgalaikiai veiksmai, kurie duoda finale visuomet duoda naudą. Gerai, o kaip supratau iš jūsų atsakymo, tai galvojate, kad užtenka studentų ar ne fakultete, ar reikėtų vis tiek siekti to didesnio motyvuotos studentų kiekio didinimo? Čia pagrindinis žodis yra motyvuotas. Nesvarbu, paimtume bet kurią sritį, ar studentai, ar darbuotojai, ar nesvarbu, muzikantai ir kažkas. Visi, labai svarbu, kad tie žmonės, jiem tiktų ir patiktų tai, ką jie daro. Studentam, kad patiktų, kad jie studijuoja, darbuotojai, kad jie dirba mėgstamą norimą darbą, tai motyvuotų žmonių, nesvarbu ar studentų ar darbuotojų, niekuomet nebus per daug. Tai tikrai reikia didinti šitą dalį. Tik ar irgi turite kokių nors idėjų, kaip tai reikėtų eiti link to? Nes aišku, dar yra toks dalykas kaip nubyrėjimas ir visai pas mus jis yra paplitęs universitete. Tas procentas yra pakankamai aukštas, tai irgi galbūt tada kaip reikėtų tame santykėje tarp įstojančiųjų kiekio, taip pat ir mažinti nubyrėjimą arba jį didinti irgi, priklauso nuo jūsų požiūrio. Nes yra ta tokia riba universitete tarp prestižo, universiteto vardo prestižo, tarp kompetitingų studentų ir tada tarp to, kiek studentai nubyra. Tai gyvenime visuomet taip ir gaunasi, kad reikalinga rasti tinkamą balansą. Taip, paprastai tariant, ir dabar turim Lietuvoje situaciją, kai 11-okų tie patikrinimai vyksta. Aš ir pats pasižiūrėjau 11 klasės matematikos užduotis. Aš jau matematiką seniai mokinausi, bet man irgi pasirodė, kad B lygis yra sunkesnis negu A. Berods ir ministro rezultatais sprendimo uždavinių buvo analogiški. Tai šitoje vietoje visuomet reikia rasti tą balansą, kad vis tik tai studentai, kurie baigia studijas ir gauna kitų informatikos fakulteto diplomą, nesvarbu bakalauro magistro studijas, jie galėtų ir patys pasidžiaugti, kad jie studijų laikotarpį kažką sužinojo, kažką gavo ir tas diplomas jiem yra vertingas. Pirmiausia, jiem patiem. Tai rasti tą balansą visuomet gali labai pasunkinti užduotis, labai padaryti įdomius ar neįdomius modulius ir tokiu būdu pakoreguoti nubyrėjimą arba kaip tik jį sumažinti. Tai svarbu rasti tinkamą balansą. Kad kai kuriems studentam, nesvarbu, 2, 3 kurse, aš jau nesu toks labai jaunas, bet dar pats puikiai prisimenu studijas,
kai kartais būdavo nesvarbu, ten kokio 3 ar 4 semestro metu, sunku surasti motivacijos, kažką studijuoti, kažkokį laboratorinį atsiskaityti, tai kad universitetas turėtų padėti studentam įveikti tuos sunkesnius laikotarpius. O kaip galvojate, ar veikia dabartinės prevencinės priemonės, nubyrėjimo būtent klausimu? Manyčiau, didžiausias nubyrėjimo prevencijos klausimas yra dėstytojų tiesioginis darbas su studentais. Jokios tvarkos to nepakeis. Čia yra tiesiog dėstytojų darbas su studentais. Bet irgi čia labai sudėtingai sprendžiamas klausimas, kadangi tai vėlgi nėra net vieno žmogaus pozicijoje spręsti šitą klausimą, kadangi dėstytojai visi yra žmonės, turi savo pasirinkimus, savo vertybės, savo tikslus galų gale. Tai irgi aš nežinau, ar turite gal kokią idėją, kaip reikėtų tada siekti, kad dėstytojai irgi gal sukurtų tokį, ar tiesiog gal reikėtų įvardinti profesionalesnį ryšį su studentais, kad jie nesijaustų taip, lyg jie turėtų išstoti iš to universiteto. Kad juos sietų ryšys su universitetu, kitaip tariant. Turbūt ir studentam studijų metu dažniausiai būna, kas dėstytojo prašoma, duokit kažkokį tai pavyzdį arba kažką tai gerą dalyką, kad pademonstruotų. Tai aš manyčiau, ir tuose santykiuose tarp studento ir dėstytojo labai svarbu rodyti pavyzdį. Čia šiuo atveju aš jau kalbu tarp dėstytojų. Tai pirmiausia, kad reikėtų, kad jau šiuo atveju kalbant apie fakultetą, kritinė masė dėstytojų, kurie keistų požiūrį į studentus. Tai šitoje vietoje aš nesakau, kad dabar yra blogai. Nes visi yra žmonės, visi turi savo supratimą, kaip reikia dėstyti, kaip reikia mokintis, kaip reikia studijuoti, bet kad tas toksai, paprastesnis, žmogiškesnis santykis ir nuolatinis bendravimas, kad vyktų. Šitas, manyčiau, yra labai svarbu, kad tas bendravimas įvyktų, tai studentai pirmiausia turi ateiti į užsiėmimus. Neteis į užsiėmimus, bendravimas jokių būdų negali vykti. Tai čia abipusiai turi būti noras ir supratimas padėti studijų procese, kad studentai ateitų, kad dėstytojai į juos kreiptų daugiau dėmesio, su jais bendrautų tam, kad pasiektume geresnį rezultatą. Šiaip labai puikus požiūris jūsų, kad yra visada tas abipusis ryšys tarp studento ir dėstytojo, reikia pastangų iš abiejų pusių, kad tas visa universiteto patirtis būtų sėkminga abiejoms pusėms. Dabar norėčiau tada pakalbėti apie grįžtamąjį ryšį. Ir būtent šitame kontekste tai kalbėčiau apie apskrituosius stalus, fokus grupės bei kitus studentų atstovybės grįžtamojo ryšio rinkimo įrankius, metodus. Tai kaip Jūs manote, ar apskritai, ar jie yra reikalingi? Būtent studentų atstovybės tokie organizuojami grįžtamojo ryšio rinkimo būdai, kai yra ir KTU organizuojamos apklausos, kurios yra KTU AISE. Taip, su apklausom ir tos grįžtamojo ryšio gavimu svarbesnis ne organizavimas, to nesvarbu apklausų, apskritųjų stalų ir panašiai, bet kas su tuo yra daroma. Nes, ypač kokios, kai būna anketos, net nebūtinai čia universiteto rėmose, užpildai kažką tai ir kas iš to. Iš savo tokios administracinio darbo patirties, kuomet fakultete dirbau studijų prodekanų, praktiškai kasmet, gal net ir po kelis kartus sulaukdavau iš kitų universitetų studentų, kurie prašydavo atlikti kokias nors apklausas. Ypač iš medicinos, psichologijos srities, kad leiskit informatikos fakultetų studentam daryti kažkokią apklausą. Visuomet su tokios užklausos davėjais sutardom, kad leidžiam, bet jūs paskui duokite mums grįžtamą ryšį. Tai kaip fakulteto studentai atsakė į tas anketos klausimas, kaip ten psichologinė būsena, ar ten jų materialinė situacija ir panašiai. Tai per gyvenimą nė karto negavau tos tokios, kaip sakant, atsakymo, pasidalinimo tos atliktos apklausos. Tai šitoje vietoje aš noriu akcentuoti, galim daryti tas apklausas, bet svarbu, kad reaguotume. Nesvarbu, ar tai apklausos apskritai, salai ir panašiai, kad neliktų taip, kad susėdam, aš kažką užpildžiau, kažką tai pašnekėjau, kad reaguotume. Aišku, visuomet reikia suprasti, kad ne į kiekvieną pastabą, ne į kiekvieną norą įmanoma sureaguoti.
Kartais, aš ir pats skaitydamas studentų atsiliepimus apie savo modulius, vienas studentas pasako, tas yra blogai, kitas studentas apie tą patį dalyką identiškai pasako, kad tai yra nuostabus dalykas, reikia to daugiau. Tai kaip reaguoti? Tai čia šiuo atveju reikalingas, tiesiog, tinkama reakcija, išsakytas pastabas, o priemonės labai įvairios yra. Dabartinė taikoma metodika pas mus informatikos fakultete, tai tie apskaitėjai stalai, tai yra vis tiek daugelio etapų visas procesas ir dažniausiai studentai būna pakankamai įsitraukę į jį, kadangi jie gauna grįžtamą ryšį iš pačių apskaitųjų stalų ir jie mato, kas buvo daroma su jų siūlymais ir taip pat ir dėstytojai be abejo gauna rezultatus tų visų apklausų. Tai tik tai tada būtų įdomu sužinoti, ar viskas yra gerai su tokiu procesu ir ar pavyktų tada galų gale kažkaip siekti, kad iš centrinių rūmų galėtumėm sujungti tos gaunamus apklausų rezultatus su apskaitaisiais stalais. Kad siekti, kad studentai nepildytų kelis kartus apklausų ir būtų viena galbūt bendra apklausa, kurią jie užpildytų. Ir tada tas grįžtamasis ryšys būtų labiau gal koncentruotas, nesidubliuotų. Taip, tikrai, kai sulaukia ne ataskaitos, o anketos su tais pačiais klausimais, natūralu, kad pirmiausiai pasipiktinimas, o kodėl aš jau kažką pildžiau, kam dar kartą pildyti? Tai čia natūrali žmogiška reakcija. Bet per tuos paskutinius 5 metus, kuomet buvau studijų prorektorius, puikiai supratau, kad skirtingose fakultetuose, kadangi universitete turim tikrai ir menų studijas, ir humanitarinius, ir technologinius, fizinius mokslus, dažnai yra ir tradicijos, ir žmonių požiūris pakankamai skirtingas, aš taip švelniai įsireikšiu. Tai nustatyti kažkokias tvarkas universiteto mastu, tai kas tinka informatikam ir atrodo logiškai, teisingai ir taip reikėtų daryti, nesvarbu, paimsiu bet kokį pavyzdį statybos ir architektūros fakultete, ar socialinių, humanitarinių ir menų fakultete, atrodys, kaip taip galima daryti. Tai čia, kai bandoma priimti tvarkas, kurios liečia didesnę ratą žmonių, yra be galo sunku rasti tą tinkamą viduriuką. Taip visiškai pritariu šitam, bet aš gal labiau klausiu iš tos pusės, ar įmanoma siekti to, kad būtų iš centrinių rūmų apklausų rezultatai būtų pasiekiami ir čia pas mus studentų atstovus. Kad pavyzdžiui, KSPK studentų atstovai galų gale galėtų pasiekti tos rezultatus, nes dabar ne visi gali. O jie nepasiekė? Ne visi pasiekė. Tai šitą aš tikrai pasižadu, kad... Siekčiau pasižadėjimą. Taip, tokį dalyką tikrai manyčiau, jau kadangi vis tiek pagal universitete galiojančią tvarką, tą atskirą studijų programas arba kryptis vis tiek prižiūri krypties komitetai, tai jau visi komiteto nariai tokią informaciją turėtų matyti. Čia turbūt pagrindinė problema yra, kad nėra pasirašomos konfidencialumo sutartis. Bent mano žiniomis, tai turbūt nei viename, bent pas mus informatikos fakulteto krypčių SPK nėra pasirašomos jos. Tai dėl to turbūt ir kyla tie nesklandumai tokie. Tikrai nežinau situacijos, dėl kieno kalties tas yra nepasirašoma, bet aš manyčiau, čia lengvai sprendžiama problema. Gerai, tai šiaip smagu tada, kad bus sprendžiama šita problema. Ir tada, vėlgi, jeigu jau prasitarėm apie krypčios SPK, tai tada toliau norėčiau dar paklausti apie tai. Tai kokia jūsų bendrai nuomonė apie dabartinę KSPK situaciją mūsų fakultete? Turbūt toks būtų pirmas klausimas ir paskui jau sekančius klausimus užduosiu priklausomai nuo jūsų atsakymų. Šitoje vietoje turiu prisipažinti, kadangi nesu nei vieno komiteto narys, tai kaip vyksta realus darbas komitetuose, informacijos neturiu. Gerai, tai tada, maždaug aš pabandysiu gal tokią bendrą situaciją papasakot. Yra vieni komitetai, kurie tikrai aktyviai veikia ir yra pakankamai veiksnus kaip organas, tačiau yra ir tokie, dabar nevardinsiu be abejo tikslių krypčių jau viešai, bet yra, kur tarkim, aš esu vienos tokios krypties studijų programos komiteto narys ir dar per savo 1,5 metų kadenciją neturėjau nei vieno susitikimo nuotoliu arba gyvai. Tai reiškia tik tai elektroniniu būdu, elektroniniais laiškais viskas vyksta. Tai tokia yra ta situacija, kad vieni komitetai yra veiksnus, kiti neveiksnus. Ar turite idėjų, kaip tai būtų galima spręsti ir ar jūs tai spręstumėte?
Na, aš manyčiau, kad tikrai tokia situacija, kai komitetai skirtingai veikia ir va, iš karto jau yra indikacijos, kad tai faktas yra, tai tikrai spręstinas dalykas. Na, tai šitoje vietoje nesvarbu, kas bebūtų fakulteto dekanas, jisai turėtų, na, vis tik tai, kadangi jo pagal pareigas priklauso užtikrinti studijų proceso organizavimą, tuo pačiu ir komitetų veiklą, na, šiek tiek pakontroliuoti. Ar vis tik tai vyksta nesvarbu susitikimai, vyksta posėdžiai, vyksta svarstymai realūs ir nesvarbu, ar tai studentų, ar dėstytojų iškeliamos problemos, kad vienoje ir kitoje studijų programoje yra kažkokių tai negerumų, kad jos būtų sprendžiamos. Tačiau. Gerai, nes aš ir pradėjau kalbėti apie KSPK, nes bent šiais mokslo metais, tai pas mūsų studentų savy, tai turbūt buvo populiariausias klausimas, kadangi visi lyg ir supranta KSPK svarbą, kad tai gali tapti labai galingų įrankių ir patiems studentams, kadangi tai tiesiog pagreitintų visą grįžtamo ryšio procesą, kai studentų grįžtamasis ryšys būtų iš tiesų vyktų pokyčiai nuo studentų grįžtamo ryšio studijų moduliuose. Tai bet aš norėčiau šiek tiek įsiterpti. Labai dažnai, kuomet ir būdavau studijų prodekanas, iš studentų sulaukdavau tokių prašymų, pageidavimų, na, į kuriuos nebūtinai reikia sureaguoti ir juos išpildyti. Aš nesakau apie visus, bet na, kartais būna lūkesčiai studentų, kad ten, tarkim, nesvarbu apie kažkokio modulio X tenais, tarkime, ar didelės apimtis, ar tenais užduočių sunkumą ir panašiai. Tai čia šitoje vietoje tikrai nereikia taip jau įsivaizduoti, kad bet koks prašymas privalo būti į jį sureaguota ir jis patenkintas. Nes priežasčių už tai reikalinga ta diskusija. Ir iš dėstytojų pusės, ir iš studentų pusės ir rasti kažkokį tai konsensusą. Nes tikrai dažnai būna tokia problema, kad, bet čia ne tik mūsų fakulteto ar mūsų universiteto problema, kad, na, ten, tarkime, vienose moduliuose studentai turi daugiau laiko skirti savo laiko ir pastangų, o paskui analogiškos apimties, teorinės apimties modulyje studentai sako mažiau. Tai natūraliai būna nepasitenkinimas tais dėstytojais, palaukit, kreditų apimtis tokia pačia, o aš čia turiu savaitę dirbti, o tenais vienos dienos užtenka. Bet galbūt yra problema tas, kad ta modulė, kur vieną dieną dirbti užtenka, yra problema, bet na, taip jau gyvenimiškai susiklosto, kad apie tą jau studentai sako, kad čia ok. Tai čia šitoje vietoje vis tiek reikalinga diskusija ir ieškojimas iš geriausio sprendimo. Čia apskritai diskutuotinas be abejo klausimas, kada reikia kiekvieno klausytis nuomonės, kada reikia klausytis tiesiog tos daugumos nuomonės, bet šiuo atveju apskritai stalai ir turbūt, be abejo, aš nežinau, kokia jau ten tvarka vyksta centrinių rūmų vykdomose apklausose, bet irgi gaunamas yra tas objektyvus grįžtamasis ryšys, kai maždaug galima matyti, kokiu svoriu, kokiu reikšmingumu yra siūlymas studentams, nes balsuojama ar sutinka ar nesutiko studentai. Taip, bet jeigu siūlymas būna, kad išmeskit laboratorinį darbą, nes yra sunkus ir visi studentai, nu ne visi, dauguma nubalsuoja, kad išmesti, nebūtinai reikėtų į tokį sureaguoti. Taip, čia gerai, kad mes dabar turime tokį filtrą ir dažniausiai jau tokie nėra praleidžiami siūlymai apskritai studentams, kad jie apskritai net negali balsuoti už tokį, va dėl tokios būtent priežasties. Tai dažniausiai būna tie siūlymai visai pagristi, bent kiek man atrodo ir kiek dabartiniam studijų prodekanui atrodo. Tai dabar norėčiau tokią hipotetinę situaciją atgal pasakyti, vėlgi KSPK kontekste. Tai tarkim, yra toks vienas studijų programos vadovas, kuris jau ilgą laiką nevykdo aktyviai posėdžių, galbūt nebendrauja pakankamai su savo studijų programos komiteto nariais. Kaip jūs sprendžiate tai, jeigu niekas nesikeičia? Ir praeina jau metai, praeina 2 metai, praeina 3 metai, situacija ta pati, posėdžiai tiesiog nėra aktyvūs. Tai pirmiausia, tai būtų pokalbis su tokios hipotetinės studijų krypties komiteto pirmininku, kodėl tokia yra situacija, nes čia šiuo atveju tikrai gali būti ir abipusis, galbūt buvo kviečiami ir kažkas netėjo komiteto nariai, nesvarbu studentai ar tenais išorės partneriai ir panašiai būtų, situacijų yra įvairių. Tai yra pirmiausiai prieš priimant kažkokį sprendimą reikia išsiaiškinti situaciją. Tai yra niekuomet nereikia skubėti priimti sprendimo, atleisti kažką tai ar priimti, išklausius tik tai vieną pusę. Tai
Taip, bet jeigu yra tokia situacija, kad ten, na, aš jau taip negražiai pasakysiu, piktybiškai kažkas yra neorganizuojama, ar komiteto posėdžiai, ar kažkas tai, na tai natūralu, sekantis etapas tai yra ieškoti kito studijų programų komiteto vadovo. Na gerai, nes, tarkim, kaip tik ir norėjau papildyti tais faktais, kad, tarkim, tiesiog nevyksta tie posėdžiai, nėra niekas kviečiami, pasidaromi tik tai minimalus 1-2 posėdžiai elektroniniu būdu, tai yra elektroniniais laiškais per semestrą, kad pasitvirtinti ten tik tai formaliausius, minimaliausius dalykus. Tai labai smagu, kad šiaip tada ieškotumėt, kuo pakeisti, nes, na, pokyčiai... Gali būti, kad po pokalbio ir tas pats vadovas pakeistų savo požiūrį ir kitaip organizuoti darbą. Tai čia nebūtinai reikia galvoti, kad jau viskas kažkokį tai pozicijoje esantį žmogų visuomet būtinai reikia tenais pakeisti, atleisti ir panašiai. Tai yra tiesiog, na, galbūt tas pats žmogus įsivaizdavo, kad taip ir reikia daryti. Tai čia tiesiog tų situacijų gyvenimiškai yra labai įvairių, svarbu, kad, na, išklausyti, įsiklausyti ir priimti tinkamus sprendimus. Gerai, bet dabar vėlgi su hipotetinė situacija, tarkim, turėjote pokalbius, kalbėjote, nereagavo, tai ar galite atsakyti, ar išdrįstumėt inicijuoti neaktyvių SPV keitimą? Taip. Gerai, puiku, irgi turime pasižadėjimą, puiku. Labai malonu tai girdėti ir šiaip manau, kad, na bendrai, manau, kad studentai labai džiaugsis jūsų šiais pasakymais, kadangi bent visiems studentų atstovybės nariams tai tikrai rūpi studijų kokybė ir visi nori pokyčių. Tai labai smagu tą matyti. Ar sutinkate, kad universitetų biblioteka turėtų dirbti visą parą? Kaip yra dabar? Dabar yra bandomasis laikotarpis 3 mėnesių. Kaip galvojate, ar turėtų toliau tęstis tas laikotarpis? Jeigu skaičiai yra pakankamai geri, tai šnekėkime apie 10 studentų per 1 valandą nakties metu. Tai, na, sakykime, tarkim, kokią 3 nakties yra 10 studentų. Ir maždaug toks vidurkis gaunas. Ne, tai šitoje vietoje tiesiog, ar yra realus poreikis? Jeigu ta infrastruktūra, nu šiuo atveju kalbant apie biblioteką, yra naudojama, tai tikrai taip. Bet čia šitoje vietoje jau dėja ne fakulteto dekano sprendimas, ar ten kažkuria tai universiteto infrastruktūrą atverti ar užverti studentams. Čia jau centralizuotai yra priimami sprendimai. Taip, tai centralizuotai, bet aš manau vis tiek galite kaip dekanas tai arba palaikyti, arba nepalaikyti, išreikšti savo nuomonę. Taip, jeigu fakulteto, ne šiuo atveju dekanas, rūpinasi fakulteto tiek studentais, tiek darbuotojais, tai sulaukia pageidavimų, natūralu, kad tuos pageidavimus bando išpildyti. Vienais atvejais jis gali pats priimti sprendimus ir čia ir vietoje, kitais atvejais tenka, kreiptis ar į fakulteto, universiteto valdžią, galbūt reikia ir į išorę kreiptis, norint, kabutėse tariant, prastumti vieną ar kitą sprendimą. O koks jūsų tada asmeninis požiūris, tarkim, dabar nežiūrime tų kiekių studentų, kiek jie dalyvauja, kiek jie nedalyvauja naktį bibliotekoje. Tiesiog koks jūsų požiūris? Ar jūs galvojate, kad turėtų biblioteka dirbti visą parą ir būti pasiekiama visiems studentams visų metų? Ar turėtų jinai būti labiau užsivėrusi ir būti tik tai tam tikromis darbo valandomis? Na, aš aplamai manau, kad kiek kartų esu, praėjęs pro biblioteką, kol buvau studijų prorektorium, tai dažnai specialiai tik tai atvykęs į studentų miestelį, dažnai praeidavau per vidų pasižiūrėti, kiek yra studentų, tai mane labiau net ir dienos metu kartais būdavo toks švelnus liūdesys, kad per mažai studentų ar kitų žmonių tenais yra. Tai man aplamai norėtųsi, kad daugiau žmonės gyventų. Ne tik, kad atėjau į paskaitas, atsiskaičiau laboratorinį ir išbėgau iš universiteto. Kad universitetas būtų gyvas organizmas, o kad jis būtų gyvas, natūralu, kad žmonės tenais visuomet būtų. Nesvarbu, diena ar naktis. Tai aš pats asmeniškai, bendrai čia tiesioginis eteris, tai... Bet vis tiek galiu išsakyti savo poziciją, manyčiau, ir pasižiūrėjus, pavažinėjus po daug vakarų universitetų, tai tiesiog įvairių maitinimo įstaigų trūksta universitete, ypatingai, nesvarbu, nuvažiavus į tą pačią Daniją, kokiam su Aalborgo universitetu daug ryšių turim, tą pačią EQ partneris yra, tai ten tas pats alus yra
kaip sakant, visiškai nekeliama, kad tai yra problema ir tai yra būdas tiek studentam, tiek darbuotojams išlaikyti universiteto teritorijoje. Tai aš manyčiau, kad na, tas nėra tikrai kažkoksai tai baubas ir tai leistų tiek studentam, tiek dėstytojam būti čia. Ar tai bus biblioteka, ar šalia bibliotekos, ar MLAB, ar kažkur kitur, bet kad tos erdvės būtų užimtos 24/7. Tai jūs būtumėt už tą užimimą. Tai gerai, dabar jeigu toks kiltų klausimas ir galų gale reikėtų jūsų, na sakykime, viskas priklausytų nuo jūsų nuomonės, ar biblioteka dirbs visą parą ar ne toliau, tarkim, susidaro vėlgi tokia hipotetinė situacija, tai ar galite pasižadėti prieš studentus, kad jūs būtumėt už tada? Jeigu studentai pasakys, kad to nori ir jiems to reikia, tikrai taip. Gerai, ačiū už tai. Dabar jūs paminėjote... Daugiau nereikės pasižadėti, nieko ar dar reikės? Tikiuosi, nes aš jau limitą išnaudojau pažadų. Tai. Ne, tai rinkiminiai pažadai yra neatsiejama rinkimų dalis, kitaip ir negali būti. Dabar noriu tada paklausti, kadangi užsiminėt vis tiek apie valgymo erdves bei kitas linksmybės, pavadinkime, tai ką jūs galvojate apie studentišką barą studentų miestelį? 101% už. Puikus atsakymas. Aš pridėjau 101%, nes kodėl studentiškas, o jau dėstytojų ten negalėtų ateiti, ne tik studentų. Gerai pataisymas, studentų ir dėstytojų baras tada būtų. Irgi bendruomeniškumo skatinimas ir visos kitos vertybės. Dabar vėl sugrįžkime gal į fakultetą, jau nuo tokių linksmų dalykų, dabar vėl sugrįžkime prie rimtesnių klausimų. Tai buvo vienas iš studentų, šitas kilęs klausimas, kaip planuojate spręsti problemas, kurios jau kartuojasi daug metų, tačiau nėra sprendžiamos, čia kalbant be abejo apie studijų modulius. Ir čia pateikia kaip pavyzdį, tai objektinio programavimo pasikartojančios problemos, tai tikriausiai turi omenyje ten su dėstytojais kylančių nesutarimų, pavyzdžių trūkumas ir kiti niuansai susijęs su būtent objektinio programavimo studijų moduliais. Tai čia turbūt kalba ir apie pirmą, ir apie antrą. Na, prisipažinsiu, tikrai dabar nežinau šiuo metu, kokia yra situacija ir kokie studentų atsiliepimai apie minimą modulį yra, kuomet buvau fakulteto studijų prodekanas ir kiekvieną semestrą su studentais vykdom apskirtuosius stalus ir kai sulaukdavau kažkokių tai pastabų, pasiūlymų, tai visuomet perbėgdavau per kiekvieną katedrą, kuri atsakinga už kiekvieną modulį, kurie sulaukdavo kažkokių tai pastabų. Ir kalbėdavo su padalinio vadovu, kaip galėtume spręsti tą problemą. Labai dažnai problemų sprendimas čia ir dabar atsiremdavo į tų pačių žmogiškųjų išteklių trūkumo problemą. Tai yra, tiesiog dabar neišeina to padaryti, nes nėra kas kažką pakeistų, kažkas tai tų pavyzdžių parašytų ar panašiai. Čia aš tokį kaip pavyzdį sakau. Tai šitoj vietoj, žiūrint į ateitį, jeigu būčiau dekanu, tai šiuo atveju labai priklausytų ir aktyvus studijų prodekano ar prodekanės vaidmuo, dalyvaujant, kalbantis, tai, kas surenkama iš studentų, tas grįžtamasis ryšys, kalbantis su padalinių vadovais, nes vis tiek padaliniai atsakingi už modulio turinį, už jų dėstymą, kad būtų sprendžiamos tos problemos, ieškoma būdų, galų gale pasitelkiant ir tos pačius studentus, kad galbūt galima ir jų pagalbos sulaukti, nesvarbu tų pačių pavyzdžių pridėjimui ar dar kažkokių tai veiksmų atlikimui. Nes turbūt vis tiek studijų moduliuose vyraujančios problemos yra iš abiejų pusių, tai būna, kad dviejų pusių, gal taip reikėtų įvardinti, tai būna problemos susijusios su pačia modulio medžiaga ir būna problemos susijusios su dėstytojais. Na, gal net ne problemos, gal sakykime komentarai arba pastabos iš studentų pusės. Tai kaip jūs gal tada skatintumėte tą tokią geresnę sinergiją tarp dėstytojų ir studentų, būtent tose problemingose moduliuose, kur eilė metų iš metų yra maždaug tos pačios problemos, kad ten dėstytojas, sakykime, nereaguoja, ten į studento klausimus, nepadeda pakankamai, neišaiškina kažko, nesistengia išaiškinti ir taip toliau. Bet čia kaip vienas iš galimų problemos sprendimo būdų, ypatingai kalbant apie didesnius modulius, ten, kur dirba dėstytojų komandos, nes vis tiek nesvarbu, pirmų kursų modulį, kalbant apie bakalauro studijas,
nesvarbu ten programavimas būtų, arba kokia skaitinė logika, ar tenais duomenų bazės, tai nėra, kad dirba vienas dėstytojas. Visa komanda dirba tenais, gali būti turbūt ir 20 dėstytojų. Tai labai svarbu, kas tos dėstytojus, kaip čia, koordinuoja. Vis tiek būna paskiriamas padalinio vadovo koordinuojantis dėstytojas. Tai vienas, galbūt jeigu jau kažkuris tai modulis yra problematiškas, yra pasikartojantis dalykai, tai galbūt galimas sprendimo būdas kartu su padalinio vadovu ieškoti galbūt kitas dėstytojas galėtų imtis tos iniciatyvos ir tapti to modulio koordinuojančių dėstytojų. Ir galbūt įneštų tų pokyčių, kurių studentai ir norėtų, ir tai leistų ir finaliai ir geresnius rezultatus pasiekti. Šiaip labai smagu girdėti tokias mintis. Bus matyti, kaip tai seksis praktikoje, bet šiaip pati kryptis tai skamba labai puikiai, bent iš studentų perspektyvos. Tas nuolatinis progresyvumas, pavadinkime, keičiant ir darbuotojus, kai to reikia, kai to pridera. Tas būtent kalbu apie koordinuojančius modulio dėstytojus, ne darbuotojus kaip individus, bet tiesiog kaip koordinuojančius modulio dėstytojus. Tai gerai, puiku, tada dar norėčiau paliesti akademinio sąžiningumo tematiką. Nežinau, kokie bendrai jūsų nuomonė apie tai yra mūsų fakultete, ar studentai šiaip yra akademiškai sąžiningi ar nesąžiningi. Ką galvojate? Ar sąžiningai ir nesąžiningai aš galiu spręsti tik tai iš savo modulių, kuriuose dėstau. Tai aš, nežinau, čia turbūt gal ir visi pirmą kursą turėjo pas mane egzamino žodžiu, sudėtingą egzamino žodžiu, nesąžiningai elgtis. COVID laikotarpiu visko ten buvo ir skirtingų spalvų ausinių įsidėdavo į vieną ausį, manęs klauso su kita ausim, kito klauso, tai čia irgi galima, bet kokiu atveju aš pats asmeniškai niekuomet tam, kaip čia, netoleruodavau, jeigu jau tik tai matydavau, kad yra kažkoks įtarimas, kad bando studentas elgtis nesąžiningai, tai visuomet bandydavau tą, ne tai, kad bandydavau, bet ir užkirsdavau tą kelią. Ir nežinau, ir dabar, kadangi jau kol esu tik tai dėstytojo pareigose, tai ir į šitą susitikimą atėjau iš skaitmeninės logikos laboratorinių darbų ir studentai, kaip tik ir kai kurie yra atsiskaitinio šiandien, kai kalbėsi tet-a-tet ir studentas savo darbą demonstruoja ir aiškina ir užduodi klausimus ir jis padaro arba ne, aš net nelabai ir matau tų galimybių akademiniam nesąžiningumui. Tai čia vis tiek pats pagrindinė priežastis, kada galima užtikrinti tą sąžiningumą, tai yra tas tiesioginis bendravimas, atsiskaitimai gyvi, ne nuotoliniai, o čia ir dabar. Tai brangiai kainuoja. Ir vėl grįžtu prie to paties, kaip ir pradėjau, kad vienas iš svarbiausių dalykų fakultete tai yra žmogiškų, akademinio personalo didinimo klausimas, nes kai yra tas didelis santykis, natūralu yra ieškoma būdų, kaip procesus optimizuoti. Tai ten nesvarbu, bet koks atsiskaitimas, ten nuotolinis ar ten testai ir panašiai, iš dėstytojo pusės žiūrint, tai yra puikus optimizavimo klausimas laiko. Gerokai daugiau studentų galima įvertinti, pateikti, bet kalbant apie akademinę tą patį sąžiningumą, didesnės galimybės atsiveria. O paprastai žmonės, jeigu yra galimybė, kartais ir pasinaudoja to. Bet jūs vis tiek turėtumėte turėti išvalgų ir ne tik kaip dėstytojas, kadangi vis tiek buvote ir studijų prodekanas, studijų prorektorius paskui. Tai, turite to tokį ir bendras išvalgas, gal ir universiteto mastu, apskritai apie akademinį sąžiningumą. Tai vis tiek šiuo metu ir vis didesnis ir plačiau naudojamas, galbūt naudojamas tie įvairūs, taip vadinami, ChatGPT ir jo variantai, tai aplamai tos pačius rašto darbus, atsiskaitimus, ten nesvarbu referatų rašymus padarė niekinius, nes sugeneruoja puikiai. Tai šitoj vietoje vėl grįžtam prie to, kad reikalingas tas vertinimas čia ir dabar. Kalbantis su studentu, tuo pačiu studentam lavėja, kaip sakant, komunikacijos įgūdžiai, atsakinėti į klausimus, ir dabar klausimai nesuderinti ir man reikia sukti galvą, kaip atsakinėti į juos. Tai lygiai taip pat ir studentai gynimo metu, kai turi kažkokias tai nesvarbu nuotolinį atsiskaitimą, kur gali pagalvoti, gali paieškoti kažkokios medžiagos, yra vienas dalykas, su kuriuo reikia sureaguoti čia ir dabar, tai įsitempimas, ieškojimas atsakymų į tą čia ir dabar pateiktą klausimą,
iš tikrųjų labiausiai parodo tą kompetencijas ir gebėjimus. Tai šitoje vietoje manyčiau, kad turėtų vykti ta didesnė transformacija, kad atsiskaitimai vyktų gyvai. Daug metų buvo bandoma eiti tą kryptimį, kad testus darom, nuotoliniu būdu vertinam, kažką tai sukeliam, tai aš manyčiau, kad aplinkybės verčia tai, kad sugrįžti vertinimą didesnė apimtimi jau gyvai. Manau, ir bendrai turbūt viso universiteto politika, būtent ties dirbtiniu intelektu kalbant, tai yra tas ėjimas link daugiau gyvų atsiskaitimų, būtent siekiant išvengti tų akademiškai nesažiningų atvejų, kai naudojamas ir tas generatyvinis dirbtinis intelektas bei kiti įrankiai. Tai ką jūs apskritai galvojate apie bendrą tada dirbtinio intelekto politiką universitete? Ar jūs pritarėt, pavyzdžiui, dabartiniams rekomendacijoms, studijų moduliams, dėstytojams, kaip ten turi būti, pavyzdžiui, akcentuojama studijų moduliuose, ar galima naudotis dirbtiniu intelektu, ar visiškai negalima naudotis, ar ten yra tarpinis variantas, kai ten su išlygomis galima? Šitoje vietoje jau kaip informatikas galiu pasakyti, kad jeigu jau žmogus panaudojo kažkokį sugeneruotą tekstą, įrodyti, kad ne jisai jį parašė, yra neįmanoma. Tai vėl grįžtu prie to paties, kad reikia kuo daugiau, nesvarbu, vis tiek, manyčiau, privalės išlikti tie patys, tarkim, baigiamieji darbai, kaip tokie rašto darbai, kad ir ataskaitos laboratorinių darbų ir taip toliau, bet šitoje vietoje, kad dėstytojai ar ten baigiamųjų darbų vadovai dalyvauja visame tame procese. Ir aš tikrai, tarkim, grįžtant į dabartinę patirtį skaitmeninės logikos laboratorinėse, kadangi studentas ar studentė sėdi čia ir daro, viskas, aš tikrai matau, kad procesas vyksta ir nieks jam nepasakinėja, nieks nerodo, jisai pats daro ir savai žodžiais, dažniausiai su šiek tiek klaidelių ir ataskaitą parengė, tai šitoje vietoje nekyla klausimų, kad jis panaudojo kažkokius tai sugeneruotą tekstą ir tas ne visai sąžininkai pasielgė. Tai aš vis tiek, vėl nenorom grįžtu prie to momento, kad, studentai turi daugiau laiko universitete praleisti. Šiaip labai puikus požiūris. Tai kaip suprantu, jūs esate už tą poziciją, turbūt, kad geriausias būdas apskritai aptikti, tada ar nustatyti, kad buvo nesielgta visiškai akademiškai sąžiningai naudojant dirbtinį intelektą, tai būtų ekspertinis vertinimas, ne, kaip dabar studijų prorektorė taip vadina. Tai kaip jūs galvojate tada, ar apskritai galima nustatyti su, pavyzdžiui, Turnitinu, ar buvo plagiatas, plagiatas gal netinkamas dabar žodis yra šitam atveju, čia buvo, ar buvo su dirbtiniu intelektu pasitelkta rašant darbą. Šitoje vietoje, paprastai tariant, tikimybė, kad panaudota yra 70%. Ir kas? Ką daryti su tai? O studentas tikrai 100% pats rašė. Tai šitoje vietoje kaip čia yra tam tikri bandymai galbūt pasitikrinti, manyčiau, savitikrai labiau. Ne bandant aptikti, kad čia kažkas tai. Tie darbai kaip plagiatas, kai lyginama su kitų studentų darbais. Tai čia labai paprasta. Kažkas tai parašė, aš pasėmiau, pas save nusikopijau, viens prie vieno su kitu darbu. O kad tas tekstas yra sugeneruotas, aš net, paprastai tariant, nelabai matau ir prasmės tikrinimo šito. Nes galbūt aš mąstau lygiai taip pat kaip Google Gemini ir identišką tekstą generuoju savo smegenyse. Ir parodys 100% sutapimą, ką sugeneravo prisijungus prie Google. Tai čia šitoje vietoje nematau labai didelio tikslo ir pastangų, kurios finale rezultato nelabai duos. Čia kaip ir visose klausimuose, kur šiandien diskutavome, tai visada yra slidi riba tarp to, kiek studentas turi pasmastyti ir kiek jam reikia jau taikytis, naudoti dirbtinio intelekto įrankiais, kadangi panašu, kad jie artimų metų tai tikrai niekur nedings. Jie ateityje tik plėsis, tik daugiau naudos. Tai kaip galvojate, kur yra ta riba tada? Tarp to, kur studentas pats turi išmokti mąstyti ir kur jau tada turi išmokti naudotis įrankiais, kas irgi turbūt yra kažkiek mąstymo, bet be abejo visi suprantame, kad nebus tiek mąstymo, kiek pats studentas mąstytų. Ne, tai šitoje vietoje tai yra įrankis, kuris palengvina žmonėms gyvenimą. Kodėl jo nenaudoti?
O kaip pačiam studijų procese? Nes palengvinimas gyvenimo nebūtinai bus susijęs su studijomis. Nes vis tiek, tam, kad tu studijuotum, tai nebūtinai tai bus palengvinimas gyvenimo, bet studijų procesas jau toks yra. Procesas, kuris nėra komforto ribose būtinai. Ne, tai čia šitoje vietoje yra toks, nežinau, irgi turbūt gal buitiškai pasakysiu, bet lietuviškas įsireiškimas, žiūriu į knygą, matau špygą. Tai čia jokio skirtumo, kad jeigu turi kažką tai išmokti, ar žiūrėsi sugeneruotą tekstą kažkokio tai įrankio, ar skaitysi vadovėlį ir nesuprasi, kas ten yra parašyta, rezultatas tas pats. Tai turi suprasti, kas yra parašyta, kas yra išvesta, nesvarbu, ar parašyta, ar nubraižyta, ar išvesta. Tai pats mokymosi procesas yra ne iškalti mintinai kažkokią tai apibrėžimą, bet suprasti, kaip funkcionuoja, nesvarbu, D triggeris, aš skaitinės logikos laboratorinis vedu, tai man dabar aktualios temos. Ar registras, ką reiškia registrą pastumti į kairę ar pastumti į dešinę. Joks tai, kad paskaitysi, ką parašė ChatGPT ar kitas, kaip veikia, bet to nesuprasi, naudos nebus ir to nepanaudosi. Tai čia šiuo atveju vis tiek pagrindinis dalykas yra suprasti veikimo principus. Visiškai pritariu jūsų nuomonė šitai, tik tai gal irgi dabar, jeigu pateikus tokį kontekstą, kuris yra visai dažnas pas mus fakultete, tai kad, tarkim, reikia įspręsti kokį nors uždavinį kodu, taip įvardinkim šitą kontekstą, kaip tada, kur yra ta riba tarp to, kur jau studentas generuoja tą visą kodą, įspręsti uždavinį ir iš esmės supranta lyg ir kaip ir įvyko, bet pats neparašytų tokią pačią kodą. Ir tai kur yra ta riba jau tada, kad jau per daug naudojasi dirbtinio intelekto? Tai, kad kai dirbtinio intelekto įrankis sugeneruoja kodą ir studentas nesupranta jo. Reiškia, jau riba peržengta. Reiškia, buvo padaryta klaida ankstesniam studijų ar mokymosi procese, kad nebuvo išaiškinta, ką reiškia tas kodas. Kad nesvarbu, bet kas, ar studentas, ar bet kuris kitas, kuris mokinasi, geriausia vis tiek per praktiką ateina. Tai jeigu jau, tarkim, nesvarbu, ar mokykloje, ar pirmose kursuose būtų galima tik tai imti sugeneruotą tą patį programinį kodą ir jį pateikti kaip savo, nesuprantant, kas ten vyksta, tai čia, manyčiau, nėra tinkamas kelias. Čia, aš taip, jeigu žiūrint į studijų procesą, manyčiau, kad ir žiūrint į ateitį, tai natūraliai įvyks, kad vyresniuose kursuose, ten nesvarbu, tai ir būtų. Pirmuose reikėtų vis tiek kažkiek tai dar žinias mokykloje gautas pagilinti, o paskui kuo labiau, tuo stipriau išnaudoti tuos įrankius, kurie palengvina kodo rašymą, pagreitina. Gerai, tai dabar jau nelieka mums tiek daug laiko, dar yra pora klausimų, gal tokių įdomesnių, kuriuos norėčiau užduoti. O auditorija galės užduoti? Aš manau, gal paliksime kažkiek laiko irgi dar, bet čia turbūt jau bus, viršysim truputį tą mums skirtą laiką, nežinau, ar bus paskaita čia šitoje auditorijai, bet dabar paskubėkime ties šito. Tai kokia jūsų nuomonė apie antrąjį perlaikymą? Antrąjį perlaikymą? Taip. Ne, tai čia yra trečią laikymą. Taip, trečiąjį laikymą. Kaip galvojate, ar jo reikia ar nereikia? Čia klausimas, ar jį naikinti ar palikti? Taip, kaip buvo tas klausimas kažkada prieš kelis metus, tai kokia jūsų nuomonė apie tai? Neutrali. Susilaikote, ar ne, iš esmės? Ne, jeigu reikėtų balsuoti, tai turbūt balsuočiau, kad jisai liktų. Bet ar tai yra gerai ar blogai, vienų žmonių atveju tai yra blogai, kadangi nusiteikimas yra, aš galėsiu perlaikinėti, dėstytojams tai yra papildomas krūvis, kadangi reikia galvoti užduotis, bet iš kitos pusės studentiškas gyvenimas kartais tai pasisuka, kad to trečio karto ir reikėjo. Gerai, tada dar toliau noriu jūsų paklausti. Čia dabar toks irgi labai gal hipotetinis toks scenarius, bet tiesiog jeigu turėtumėte beribę galią, būtent universiteto ribose, tai kokius pakeitimus norėtumėt padaryti? Galite irgi sakyti viso universiteto mastu, galite būtent mūsų fakulteto mastu, bet tiesiog gal kokia pirma mintis jums šauna į galvą? Kad nešauna, taip iš karto.
Nu, taip, kadangi reikia sugalvoti, reikia sakyti geras klausimas. Galiu pasiūlyti, kas paka aktyvumą padidinti. Ne, reikėtų kažkaip labiau, vis tiek, kaip dažniausiai didžiausią įspūdį ir kažkokį geriausią tokį staigiausią poveikį aplinkos pakeitimas padaro. Na, kaip sakant, nudažykim visus pastatus mėlynai ir va, didžiulis pokytis įvyko. Tai aš manyčiau, kad na, vis tiek svarbiau yra ne ta išorė, nu, kaip sakant, pastatų pakeitimas, bet vis tik tai žmonėse. Tai aš labai norėčiau, kad na, ir pradžioje, netgi diskusijoje buvo, kad įvyktų tas virsmas masinis, nes nuolatos jisai vyksta tarp skirtingų dėstytojų ir studentų, bet masinis jau, kaip sakant, ir apskritųjų ar tenais anketų atvejais, tai grįžtamai ryšio atvejais iš studentų, na, kaip čia kokie 95% būtų tik teigiamų atsiliepimų. 100% negaliu pasakyti, niekuomet, visuomet būna kažkokių tai negerybių, bet kad tas atsiliepimai studentų apie studijų procesą pagerėtų. Nežinau, kaip tą padaryti, bet tą norėčiau padaryti. Bent šiais mokslo metais, būtent rudens semestre, tai buvo tikrai didžiulis augimas teigiamų atsiliepimų, tikrai palyginus buvo jų daug, be abejo buvo ir pasiūlymų daugiau, nes tikriausiai, kas prisidėjo prie to, tai buvo grįžtamo ryšio mokymai studentams, nes mes organizavom kaip studentų atstovybė per 2 dienas, buvo tie mokymai. Seniūnams privalomi, visiems kitiems fakulteto studentams, bei viso universiteto studentams tiesiog rekomendacinio pobūdžio. Bet koks jūsų požiūris, jeigu, tarkim, informatikos studijų įvadę galėtumėm įdėti grįžtamo ryšio tą dalį? Nes, pavyzdžiui, kaip vyko šitie mokymai, tai buvo studijų departamento atstovės ir jos pravedė visas dirbtuvės apie tai. Tai kaip jūs galvojate, ar būtų galima integruoti tavo dalį į informatikos studijų įvadą? Pavyzdžiui, pradžioje galbūt kažkaip optimizuoti tam tikras temas ir tada, kad atsirastų vietos šitam dalykui. Mintis tikrai nebloga, bet klausimas, tai ar čia įvadė turėtų būti, nes ir šiemet, dar kol buvo šiais mokslo metais, kol buvau studijų prorektorius, buvau sulaukęs siūlymų iš dėstytojų pusės, kaip reikėtų studijų įvadą galbūt pakoreguoti. Tai aš manyčiau, čia ir modulis galbūt kitoks turėtų būti, negu yra dabar su tokiom temomis. Galbūt tai galėtų būti modulis be įvertinimo, be pažymių, nes aš nelabai taip greitai ir sugalvočiau, kokį būtų galima atsiskaitimą už tokias temas padaryti ir panašiai. Užpildė anketą, gavai 10, neužpildė, neatsiskaitai. Tai aš manyčiau, kad tai turėtų būti, kaip yra įvadinė savaitė. Ir įvairūs tokie, kaip pranešimai studentam pirmakursiam. Tai galbūt labiau ne formalių studijų dalyje, o greta tokias temas studentam paskleisti, paaiškinti, pakomentuoti. Gerai, tai ačiū už atsakymus. Dabar noriu paklausti auditorijos, ar turite kokių klausimų? Kadangi vis tiek galbūt turite. Gerai, tai atnešiu jums mikrofoną. Bet tokių sunkių klausimų dar nesusilaukęs. Daug diskusijų teko dalyvauti, bet čia pagira organizatoriams. Sveiki, esu Audrius, 4 kursis. Tai nežinau, toks trumpas klausimas. Ar svarstėt, kokį nors žmogų į prodekano poziciją? Nes lyg jūs renkatės šitą. Nežinau, jau kelintą kartą sulaukiau šito klausimo. Atsakymas, kaip tikrai mąstau apie tai, bet fakulteto patirtis rodo, kad net jeigu ir fakulteto taryba nubalsuoja už kažkurį tai kandidatą į dekanus, nebūtinai rektorius teikia jį senatui tvirtinti, nes procedūra yra tokia, kad rektorius sprendžia, kokius kandidatus pateikti senatui tvirtinti. Senatas patvirtina fakulteto dekanus. Tai aš, kaip sakant, iš tos karčios patirties, kol nesu patvirtintas, nei su vienu žmogum nesikalbu apie tokias pozicijas. Tai, bet tikrai mąstau apie tai, bet tikrai nenoriu įvardinti ir sakyti, kad su tuo ar su tuo, nes galbūt aš nebūsiu patvirtintas dekanu, galbūt rektorius neteiks, galbūt senatas pasakys, kad netinkamas esu vadovauti, tai aš tiesiog būsiu nuvylęs žmonės, sakyti, jau čia pasišnekėjęs, kad čia būk ar toj pozicijoje. Jeigu patvirtins, nuo tos akimirkos iš karto pradedu jau konkrečias kalbas su konkrečiai žmonėmis.
Dar papildysiu tą klausimą, bet turite idėjų? Ar ne, aš aišku, neprašysiu dabar įvardinti tų specifinių asmenų, bet ar įsivaizduojate maždaug, kas galėtų eiti pas jūsų komandą? Aš įsivaizduoju, tik nežinau, ar tie žmonės norėtų. Nes pozicija šitas jau iš patirties, galiu sakyti, va, tas studijų laukas, nesvarbu, ar mes paimtume studijų prodekano poziciją ar studijų prorektoriaus poziciją, aš taip dažnai būdavau, kad pavydėdavau mokslo linijai, nes čia vis tiek gerokai didesnis žmonių skaičius dalyvaujantis, visi studentai, visi dėstytojai, natūralu, kad iškyla daugiau įvairiausių situacijų, kurias reikia spręsti. Gerai, tai šiaip jeigu turite kokį nors klausimą, tai kelkite ranką, bet jeigu dabar dar neturite, tai aš dar paklausiu tada, kokia jūsų bendrai nuomonė yra apie KTU studentų atstovybę, tai dabar imkime visą KTU SA, o paskui jau paimsime būtent mūsų fakultetą. Bet dabar, sakau, pirmas klausimas tai apie bendrai, apie KTU SA. Gera nuomonė. Gerai, o tada toliau tęsiu klausimą apie informatikos fakulteto studentų atstovybę InfoSA. Ar išlieka toks pat vertinimas? Kaip čia, pasakysiu taip informatiškai. Turiu per mažai duomenų, kad priimčiau sprendimą ir išsakyčiau detalę nuomonę. Tiesiog aš manyčiau, kad jau būdamas dekano pozicijų, jeigu būsiu, tai su atstovybė santykis turėtų būti palaikomas nuolatos. Tai o kaip jo atstovybė dirba, ar gerai, blogai, tada galėčiau. Dabar, kadangi tikrai nesu susitikęs su atstovybė pakankamai daug, pagal tai, kokius sulaukiau šiandien klausimus, galiu sakyti, kad atstovybė tikrai padirbėjo. Dar taip pat, tada paskutinis jau dabar turbūt klausimas bus, kadangi mes ir taip jau viršėm tą laiką. Tai tiesiog kaip jūs įsivaizduojate tą bendrą darbą tarp studentų atstovybės ir fakulteto administracijos. Tiesiog, kad būtų ta tokia sinergija tarp šitų dviejų, pavadinkime, organų ir kad jie veiktų kartu ir siektų bendrų tikslų ir neprieštarautų vienas kitam. Nuolatinis bendravimas. Komunikacija, ar ne? Tai be abejo, turbūt mūsų irgi dar tokie bendri sąlyčio taškai, tai yra apskritieji stalai, kur turbūt labiausiai taip jau susikerta, tai yra sandora tarp studentų atstovybės ir administracijos. Tai irgi ar jūs irgi rinksite studijų prodekaną, atsižvelgdamas į tai, kad mums daugiausiai, turbūt iš akademinės pusės, tai tikrai daugiausiai reikės bendrauti su studijų prodekanu. Tai ar jūs į tai atsižvelgsite, kad tai turėtų vis dėlto būti ir studijų prodekanas, kuris gerbtų ir mylėtų apskritosius stalus, taip reikėtų įvardinti turbūt klausimą. Į provokuojantį klausimą neatsakinėsiu. Aš manyčiau, kad studijų prodekanas ne apskritosius stalus turėtų gerbti, o studentus. Čia puikus atsakymas, nes tikėjau galime paploti, aš manau. Tai gerai, ačiū už jūsų visą pokalbį. Tikiuosi labai nenukankinom su klausimais ir tada lauksime kitų kartų, kitų pokalbių. Dėkui, kad pakvietėt.